Didžiausia Lietuvos miškų rykštė yra gaisrai. Jautriausi šio požiūriu yra sausieji kuršių nerijos pušynai. Lietuvoje, nepriklausomai nuo nuosavybės formos, visuose miškuose yra vykdoma priešgaisrinė miškų apsauga. Lietuvos Respublikos miškų įstatymas įpareigoja organizuoti šią apsaugą generalinė miškų urėdija, o pačią apsaugą vykdyti tiek profilaktinės priemonės, tiek tiesioginė apsauga nuo gaisrų, gaisrų gesinimą vykdo valstybės įmonės miškų urėdijos. Kaip jau minėjau, ši apsauga vykdoma visuose miškuose, nepriklausomai nuo jų nuosavybės formos, tiek privačiuose, tiek valstybiniuose. Lietuvoje pagal nustatytą tvarką, pagal gaisrų kilimo pavojų yra nustatytos 5 gaisrų gaisringumo klasės. Tai yra pirmoji, kada gaisrams kilti pavojaus kaip ir nesama. Ir aukščiausia 5 klasė, kai yra labai didelis gaisrams kilti pavojus. Gaisrai Lietuvos miškuose kyla dėl įvairių priežasčių. Na, absoliučiai didžioji dalis kyla nuo žmogiškųjų veiksnių. Tai yra neatsargus elgesys su ugnimi miške, neatsakingas elgesys netgi. Kartais užtenka numestos neužgesintos nuorūkos, degtuko. Jau nekalbant apie paliktą rusenantį laužą, kad toks gaisro ugnies židinys gali įsiplėsti iki didžiulių gaisrų. Priešgaisrinis budėjimas Lietuvos miškuose visų pirma organizuojamas teritorijos pradžia, sakyčiau, tokio budėjimo yra organizuojamas teritorijos miškų stebėjimu. Stebėjimą vykdo automatinės antžeminės gaisrų stebėjimo kameros, o taip pat bokštuose budintis priešgaisriniai budėtojai. Pagrindiniai pranešimai ir gaunami iš šių šaltinių. Taip pat, žinoma, gaunami pranešimai iš žmonių, kurie pastebėjo gaisrą, iškart praneša, ar miškų urėdijos darbuotojų, kurie patruliuodami, budėdami, ar tiesiog vykdami iš vieno miško dalies į kitą, gali taip pat pastebėti gaisrą. Ir tuomet, žinoma, keliamos priešgaisrinės komandos ir vykdomas to gaisro gesinimas. Žmonės pastebėję prasidedantį miško gaisrą, galėtų, žinoma, tą gaisrą iš karto geriausia būtų, jeigu jie iš karto jį ir pradėtų gesinti. Jeigu gaisras yra nedidelis, galima užplakti jį šakomis žalių medžių ar tiesiog kaip nors užpilt žemėmis, jeigu yra turima įrankius ir panašiai. Bet kokiu atveju, žinoma, net ir užgesinus gaisrą reikėtų pranešti į artimiausią miškų urėdiją, kad va toks buvo gaisras, jis buvo pastebėtas ir lyg ir užgesintas. Miškininkai turi vis tiek įsitikinti, ar tikrai tas gaisras užgeso, nes yra ne vienas atvejis, kai lyg ir užgesintas gaisrelis gali paskui vėl papūtus vėjui ar kokiom kitom sąlygom susidarius vėl atsinaujinti. Net ir nedidelį gaisrą gesinant, žmonės dirba labai sunkiomis sąlygomis. Gaisrai kyla paprastai šiltų metų laikų, karštų netgi laikotarpių. O taip, prie šito dadėkim dar, kad pačios ugnies karštis, dūmai, tai yra labai sunkios darbo sąlygos. O tą darbą vis tiek nori, nenori, reikia padaryti ir vien tik tai technika šis darbas neįveikiamas. Netgi užliejus vyksta tolimesnis ten gaisravietės atribojimas nuo miško paklotės, atkasimas, kad gaisras neplistų. Na, o įsiplieskus itin dideliam gaisrui, kaip čia buvo prieš kelis metus Kuršių nerijoje, pavyzdžiui, tada jau pasitelkiama ir didžiuliai resursai, ir priešgaisrinio gelbėjimo tarnybos mašinos gaisrinės, taip pat ir prieš aviaciją. Tuo metu, kaip sakant, gesinama visomis įmanomomis priemonėmis, kas yra iš tikrųjų ir labai sunku, ir daug sąnaudų pareikalauja, ir daug labai darbo. Kalbant apie Neringos miškus, ypač pabrėžiant turbūt kalnapušynus, masyvus, kur daugiausia yra kalnapušės, tai yra priskiriami prie labiausiai pavojingiausių. Ir tada, kada yra šilti, karšti, sakykime, ilgai be lietaus orai, tai yra labai pavojinga, kad jie gali užsidegti nuo nuorūkos, nuo žiežirbos, nuo bet ko, nuo neatsargaus elgesio ir galbūt nuo stiklo. O kai jau jie įsidega, užgesinti praktiškai jos tampa nebeįmanoma.
teko dalyvauti ir pirmajam gaisre, tėtis mano buvo miškininkas, tai visi miškininkai Neringos ir turbūt Klaipėdos regiono, neturbūt, o tikrai čia buvo suvažiavę, tiek jų priešgaisriniai automobiliai, tiek jų išmintis, kaip padėti gaisrininkam. Kaip atsiminam, kad iš visos Lietuvos priešgaisriniai automobiliai buvo sutraukti šičia ir jis buvo gesinamas savaitę laiko, paskui dar savaitę buvo budėjimai vykdomi. Iš tikrųjų, visi, kas galėjo tuo metu padėti savanoriai, tai mes dalyvavome ir buvome tame gaisre gesinome. Įdomus faktas, kada supratome, jog kokio maštabo ir kokios galbūt mineralinės juostos turėtų būti, tai tiem gaisrams sustabdyti. Tai jeigu yra tekę jums važiuoti, yra tekę atvažiuojantį Neringą, būtinai pervažiuoja tai pagrindinį kelią. Iš smiltynės, iš keltų keliantis, važiuojant iki pagrindinio kelio, yra apie 50-60 metrų proskyra. Tai kelias, šaligatvis, dviračių takas ir dar mineralinė juosta. Tai, kad lengviau būtų įsivaizduoti, šitas kelias, šitas gaisras iš vienos kelio pusės visiškai lengvai peršoko į kitą kelio pusę su per gaisrinius automobilius ir nuėjo link Neringos. Tikim tuo metu, kaip ir visuose gaisruose, gamta pati padėjo, jeigu vėjo kryptis pasikeitė, gaisras apsisuko eiti atgal ten, kur buvo išdegę ir gaisrininkam pavyko jį sustabdyti. Lygiai tas pats buvo antrajam gaisre, tuo metu man jau teko būti Neringos meru, tai tikrai ne pats maloniausias atsiminimas iš meravimo, kada pragyvenome vėlgi 4 dienas visiškai tenai dūmose ir Neringos savivaldybės turbūt vaidmuo, kaip ir tuo metu savivaldybėse vaidmuo būna organizuoti gaisrininkam maitinimą, degalų užpilimą, atvežimą, tai koordinavimą, kad degalų nepritrūktų, o gaisrininkai toliau visą kitą daro savo darbą. Mes esame išskirtinėje, ypatingoje Lietuvos vietoje Kuršių Nerijos nacionaliniame parke ir kalbiname jo direktorę Aušrą Feizą. Aušra, Kuršių Nerijos pušynai yra ypatingai jautri vieta gaisrams. Kodėl? Ne visi pušynai. Yra brandus pušynai, paprastosios pušės medynai. Ten, kur prie juodkrantės. Taip, ten, kur prie juodkrantės ir kur ne tik prie juodkrantės, žemesnėse vietose, ten viskas tvarkoja. Bet mes turim apie 1,5 tūkstančio hektarų, štai tokių miškų, kuriuos mes matom dabar čia. O čia kaip šitas? Taip, kaip šitas, jis taip iš išorės dar visai nieko, bet jeigu truputėlį prakirstume, tai matytumėm sudžiūvusių pušų šakas ir tikriausiai visi kurdami laužus, pirmiausiai jas įdėdame, kad įkurtumėm ugnį. Taip, tai va čia. Iš esmės parako statinė ar napalmo, aš net nežinau. Tikrai. Tas, kas matė, kaip atrodo gaisras tokiame miške, tai tikriausiai tų vaizdų niekada nepamirš. Kokios galėtų būti apsaugos priemonės nuo tokių gaisrų, tokiose vietose? Tų priemonių yra iš tikrųjų labai daug. Vėlgi, normaliame miške užtenka padaryti priešgaisrinį barjerą, ten kokie 20 metrų, na 60 Taip. Metrų. Jis puikiausiai funkcionuoja šituose miškuose. Tai yra visiškai Neįmanoma. Neveiksmu, nes teko matyti praeitame gaisre 14 metais nuo gaisro šaltinio pagrindinio iki sekančio nunešto vėjo ir dangumi reiškio ugnies kamulio buvo apie 700 metrų. Vadinasi, apsisaugot nuo tokio gaisro praktiškai neįmanoma, jeigu yra tik tai stipresnis. Faktiškai vėjas. Napalmas, reiškia, kaip lėktuvas meta napalmą, reiškia, padegamasis toks ruožas yra eina. Kyla į viršų ir skrenda oru, ugnies kamuoliai. Ir tada jie krenta, o paskui, pavyzdžiui, vėjas pasisuka, jie pradeda kristi į kitą pusę. Kodėl negalime kopų viršūnėse sodinti, reiškia, tų jau mažiau degančių? Pirmiausia, kopų viršūnėse jos labai sunkiai auga. Labai įdomu kartais matyti, kad, reiškia, yra žemesnėje vietoje tam tikras pušų aukštis, reliefas keičiasi, o pušų viršūnės lieka tame pačiame lygyje. Ir tos skurdžios pušys jos ir kraštovaizdžių nesuteikia grožio ir šiaip, na, tiesiog ten yra labai blogai jo augavietė, o šitom pušim gera ir to labiau, kad va, pažiūrėkit, mes einame, mes matome beveik pušų viršūnės, mes matome labai toli. Nors miškų įstatyme miškas turėtų būti 6 metrai aukščio. Tai va, kas čia, miškas ar ne? Čia kažkas kito, čia ypatingas miškas. Čia ypatingas, labai teisingai pasakyta. O kokiomis priemonėmis gesinami gaisrai, pamatysite tuoj po reklamos.
Kaip gesinami gaisrai Kuršių nerijoje, pasakoja Kretingos miškų urėdijos urėdas Arūnas Samoška. Kretingos miškų urėdijai priklauso tos kampelis kaip Kuršių nerija. Ir jisai turbūt gražiausias Lietuvoje, bet kartu su visa gražia gamta, su visu šio grožiu, Kretingos miškų urėdija paveldėjo ir vieną iš didesnių problemų, tai priešgaisrinė miško apsauga, kuri ypač aktuali yra miškuose Kuršių nerijoje. Ir pačioj Kuršių nerijoje miškai yra labai degus, ypač vasaros sezonu. Didelė problema, kai yra daug besilankančių poilsiautojų, žmonių, kur nežinosi, bet kurioje vietoje, bet kurio momentu gali kilti gaisras. Todėl esame sustiprinę labai Kuršių nerijos priešgaisrinę apsaugą ir urėdija šiuo momentu turi tris priešgaisrinės mašinas, kurias aptarnauja tris priešgaisrinės komandos, kurios būdi per visą sausringą ir gaisrams pavojingą laikotarpį. Pamatysime dabar vyrai, gaisrininkai pademonstruos, kaip gaisro metu gesinama gaisravietė. Vienas iš efektingiausių dalykų yra priešgaisrinės budėjimo kameros, kuriomis yra stebimi miškai ir fiksuojami bet kokie pasirodę dūmai. Ir jie visada yra patikrinami mūsų budėjimo komandų, girininkų, miškininkų. Nuvažiuojama į vietą, kur fiksuoti dūmai ir pasižiūrima. Kartais būna tiesiog poilsiautojai laužą susikūrę, o kartais ir būna nelaimė gaisras. Tokiu atveju kamerų pagalba yra labai sutrumpinama reakcijos laikas į gaisrą atvykstama daug greičiau. Šiuo metu matome Kretingos miškų urėdijos įsigijus surenkamą kelią, kuris yra naudojamas priešgaisrinėms mašinoms važiuoti. Nidoje problema yra ta, kad gesinant smėlynus, suklimsta, kaip jau girdėjome, neįvažiuoja mašinos. Netgi paskutiniam gaisre buvo toks įvykis, kad mašinas tiesiog sudegė per 2014 metų gaisrą. Tai po visų šitų įvykių, kad nepasikartotų visi tie dalykai, Kretingos miškų urėdija įsigijo surenkamą kelią. Būtų žmonių tiesiog žmonėms prašymas, kad žmonės miške elgtųsi atsakingai, laužus kurentų tik tai ten, kur galima, o ypač Kuršių nerijoje. Visados prie Polisevičių yra mūsų darbuotojų miškininkų telefonai, kuriais galima kreiptis. Būtų prašymas prasinešti tais telefonais, jeigu kurensite laužą, kad nereikėtų mūsų pajėgoms papildomai eikvoti laiko ir važiuoti į tą vietą tikrinti, ar nevyksta miško gaisras. Ir žmonėms palinkėti tiesiog ramių šaunių atostogų, kad saugotų gamtą, nešiukšlinkit, nedekinkit. Ir mylėkit gamtą, džiaukitės ją. Ar žinote, kad karštą vasaros dieną, štai šie kalnų pušelių spygliai, išskiria labai daug eterinio aliejaus, kurio taip malonu kvepuoti. Bet ta gaisro atveju, tas eterinis aliejus labai skatina degimą, dega ištisas oro tūris. Tai yra vakuminės bombos principas. Antroji laidos, kurią mes jums parodysime tema, yra Labanoro giria ir aukščiausias Lietuvoje apžvalgos bokštas. Mes esam Labanoro regioniniam parke, pačiame didžiausiame regioniniame parke Lietuvoje. Ir pats didžiausias regioninis parkas turi patį aukščiausią apžvalgos bokštą.
Jo aukštis yra 36 metrai ir kalbant apie tai, kodėl jis yra pats aukščiausias, tai yra dėl to, kad Labanoro parke yra saugomas Labanoro girios su jame esančiu ežerynų kraštovaizdis. Ir kad pamatyti tą kraštovaizdį, neužtenka atsistoti ežero krante, nes pamatysi tik tai gyrę, kuri yra prieš tave, bet iš tikrųjų, kaip tas ežeras yra išsidėstęs, tai reikia pakilti į paukščio skrydžio aukštį. Kadangi kiekvieno žmogaus mes pakelti negalime, tai tam ir pastatėm šį bokštą. Iš tikrųjų, parodyti žmogui kraštovaizdį yra gana sudėtingas uždavinys. Pats paprasčiausias būdas pakilti yra užlipti į bokštą. Mums reikia pakilti bent jau virš medžių viršūnių. Įprastas medžio aukštis yra apie 30 metrų, tai siekiant, kad galėtum apžvelgti ežeryną ir gyrę Labanoro, tai jo aukštis yra 36 metrų. Labanoro girios pusės pasižymi savo aukštumu ir tiesumu. Net Petro I laikais Labanoro pusės buvo eksportuojamos į Sankt Peterburgą ir naudojamos laivų statybai. Iš jų ypač mediena buvo vertinama dėl savo mažo šakotumo ir tiesumo, ar jie, kiek žinoma, mediena buvo naudojama laivų stiebams. Taip, jūs atvykote į antrą pagal didį Lietuvos girę, tai yra Labanoro girė. Pirmoji pagal didį girė yra Dainavos girė, jį ten turi gal kelis pavadinimus, turbūt plačiausiai žinoma kaip Dainavos girė, tai yra Dzūkijoje. Antra gan panaši girė, kadangi tai yra pušynai, tai yra Labanoro girė. Jos plotas yra 91 tūkstantis hektarų. Oficialus tas pavadinimas būtų Labanoro Pabradės miško masyvas girė. Mes paprastai taip linkę vadinti Labanoro girė. Ko jį išskirtinė tą girę? Kaip ir pirma pagal didį Dainavos girė, taip ir čia yra tik tai pušynai. Yra žinoma eglynų, beržynų, bet tai yra jų gerokai mažiau. Mes nuo Dainavos miškų skiriamės to, kad čia yra šiek tiek derlingesni dirvožemiai. Mūsų pušys Lietuvoje yra išskirtinės, tai yra pačios geriausios genetiškai pušys, kadangi Ignalinos kampas, jau čia sakykime, mes esam netoli Ignalinos, pasižymi didžiausiais kritulių kiekiais, giliausiom žiemom. Pušys vadinasi siauralajas, kad nesikauptų ant jų lajų sniegas, kad jos išlaikytų tą sunkią kritulių sniego naštą, prisitaikiusios prie gerokai atšiauresnių klimato sąlygų. Mes turim tikrai tokių augalų, drugių ar kitų dalykų, grybų rūšių, kurios kitur nelabai besutinkamos. Žvėrių yra gerokai mažiau negu, sakykime, vidurio Lietuvoje, nes žvėrių ir visos gyvūnijos gausa pirmiausia lemia žemės derlingumas. Konkuruojam su Dainavos girė, kuri irgi Varėna yra netoli Vilniaus. Ir čia netoli Vilniaus atstumai panašus, grybingumas irgi gan panašus. Gal truputėlį vis tik nusileidžiame garsiesiems Varėnos miškams, bet tikrai grybų turim, uogų turim. Ir kuo pirmaujam, tai be abejo, kad ežerais ir upeliais. Ežerų pas mus yra nepalyginamai daugiau negu Dzūkijoje. Vadinasi, dar prie grybautojų, uogautojų pas mus dar prisideda ir poilsiautojų. Esame Labanoro girioje, Kiauneliškio rezervate. Tai yra tiesiog Labanoro regioninio parko sudėtinė dalis. Rezervatas nedidukas, apie 250 hektarų, tačiau žymus tuo, kad jį sudaro labai seni miškai. Pirmiausia, tai yra pušynai. Pušys šiandien siekia apie 180-200 metų. Antra išskirtinė šio rezervato pusė, tai yra biologinė įvairovė. Čia randamos retos rūšys. Tame tarpe paminėsiu gal paprastasis taukius, retas grybas, kuris buvo Lietuvoje laikomas išnykusių gal apie 50 metų. Auga rudenį, peržiemoja, pavasarį auga toliau. Taip pat čia yra ereliai žuvininkai peri.
yra kurtinių tuokvietės. Lankymas, kaip ir visose rezervatuose, be palydos iš regioninio parko arba urėdijos yra draudžiamas. Esame dabar Labanoro regioninio parko lankytojų centro ekspozicijoje. Mūsų lankytojų centras veikia nuo 2000 metų čia Labanore, o tokią gražią ekspoziciją tai turim nuo 2014 metų. Na ir jinai yra skirta pristatyti Labanoro regioninio parko vertybės, kurių pagrindinė tai yra, aišku, Labanoro giria, antra pagal didumą giria Lietuvoje. Na ir šioje ekspozicijoje mes supažindinam ne tik su pačia giria, ne tik su jos kraštovaizdžiu, bet taip pat su konkrečiom augalų, gyvūnų rūšim, kurios yra saugomos. Taip pat čia pristatomos mūsų kultūrinės vertybės. Ekspozicija sudaro kokios 4 patalpos, taip pat gali atkeliauti visos šeimos, apsilankyti, pasižiūrėti, susipažinti. Ir na, mūsų šūkis yra iš lankytojų centro į gamtą, tai susipažinus čia su gamtos vertybėm galima keliauti jau toliau į girią ir patiems pažinti pagrindinės vertybės. Ar žinote, kad gandras yra ne tik tai Lietuvos nacionalinis paukštis, bet taip pat ir Vokietijos bei Armėnijos? Kai kurių šalių legendos byloja, kad gandrai tai kažkada buvę žmonės. Laida Kur giria žaliuoja atsisveikina su jumis iki kito karto. Gražių jums vasaros dienų. Kitą laidą Kur giria žaliuoja kviečiame žiūrėti jau rugpjūčio 26 dieną.